tai sėdėti, bet čia va, mes tiesiai kur tas, matai, ne taip kaip visais vidurį važiavo jinai. O mes turim gražiai važiuoti savo pusę. Nebūtinai, čia gražiau, arčiau pėsčiukas. Čia svarbu trajektorija, nes tu čia tiesiai važiuoji, tik suvingiuoji biškį kelias. Ir dabar tiesiai važiuosim į statų kalną ten po to. Važinį, o dabar tai pirmo vajungi, nes tokiam greičiui tai pirmo reikalinga. Nu, puikiai. Ir tada rodom aplenkimą. Taip, mūsų nelenkia biškį paspalaus. Ir grįžimas iš karto. Bet čia dabūtis, net dabūtis jau negali išvažiuoti prieš priešinę. Supti ir nuo pavarą, nes jie čia labai lenkia kartais per tas duodas. Tai būna mūsų pusiai kartais ir tai va, pasisuki prilaikydama sankabą, įsitikinį, judėdami. Aukščiau biškis sankabytė, biškis žais. Judėk, aš noriu, kad judėtum. Tada jis pasitraukė. O tai po biškis sėlinį ir žiūrė, ar jisai lenda ar nelenda. Žinai, iš karto neiššokė, bet po biškis savo juostą važiuoja, jis turėtų. Ir į kairę. Ir didesnį lanką. O dabar iškisukasiu. Va, čia mėgstamos vietos. Čia 30-ukas, bet biškį galim dar vieną kilometrą.